Ruošimės garažą. Draugai, šiandien atėjo jau žiema. Žodžiu, turim reikalų dabar mes. Einam imti šepetį. Eisim į vieną vietukę. O kur kipšas? Šepetys? Salone. O, viskas. Einam. Einam, ką parodysiu šiandien. Nu? Kas čia?
pamenat šitą? Buvom biškį į Vokietiją išvažiavę keletą dienų. Yra keli video, pasižiūrėkit. Žodžiu, nepraleiskit. Yra 3 dalys, kaip mes praleidome Vokietijoje 10 dienų. Darom aišku klaidą mes čia, kad iki čia einam, bet mes darysim didesnių klaidų, va, tuoj. Šito nereikės. Kam pasiėmė? Maniau, kad čia bus užpustyta viskas. Atsirakinu. O, ką mes čia turim? Užšalę iš vidaus, ne? Akumuliatorių aišku nuėmėm, nes įtarimą turiu, kad jisai iškrauna, kažkas iškrauna jį. Matai akumuliatorius ir mašinoje? Kas mes nepasiėmėm akumuliatorius? Ką pasiėmėm? Ką darysim? Kaip važiuosim? Iš kitos įsiėmėm. Einam kažko išimsim, parasim. Nu. Sėd. Nu ką, atitempėm akumuliatorių. Prilaikyk. Čia nauja technika nesilaiko nieks. Tikiuosi, jis bus neišsikrovęs. Gerai, kad rezervai dar čia yra. Akumuliatorių užveršim, paskui užveršim. Kažkas, girdėjai, kažkas vyko? Nu, norėsim. Bandysim. Nauja mašina. Labai garsiai vyko. Žiemos rutina. Žiemos jau per grūdį. Dar vokiškas benzinas. Net termometras veikia 1 šilumos rodo. Bandom. Bandom. Čia pačiu kas nors. Šilumą visą jungiam. Ant rampos užvažiavę tokius. Nu, gerai, kad aukštas. Aišku, labai blogai, kad automatas. Patys suprantat, kodėl. Žiemos reikalai prasidės. O, veikia. Matosi. Per langus viskas gerai. Nu, nelabai. Gerai, viskas statom. Ir dėsim žieminės padangas. Bus vaizdų. Darbinė mašina turi dirbti.
Ne operatorius. Operatorius nesimaišo. Sako, dar pamest gali lengvai, nuimt neina. O. Nepasėmiau veržlės. Tokia speciali veržlė yra. Atsuk šitiem. Ką darom? Rytą įmam? Imam. Atnešt? Atnešk jau. Prašom. O, arba aš nemoku, žinau gal. Prašom, rytą. Ačiū. Arba aš nemoku. O, viskas. Jau išmokau. Prirasau ją viduj kažkodėl. Įdomu, ar kondicionierius dar neišbėgęs. Gerai, paskui šitą. Keliam vienoje vietoje. Aišku, dabar atsilaisvinam varžtus.
Kas sveiki dar kartą. Šiandien truputį pasivažinėjom su chuligankė. Aišku, žiema jau atėjo. Nepykit, kitaip nebus. Šįmet nusprendžiau universaliuką, su kuriuo važiavom į Vokietiją, pavaikyti žiemą truputį. Jisai turi dabar žieminius ratus, kaip matėte. Ir lėksim, kiek galėsim, tiek lėksim. Sako čia visi, oi, čia negalima laikyti žiemą, važinėti su tom senom mašinom, čia daug druskų, gaus visko, supu, sutreš, iškrisiu per dugną. Aišku, čia yra falšas. Kaip prižiūrėsi savo automobilį, taip ir bus, realiai. Mes stengsimės dažniau plauti. Visas bodis padengtas antikorozinė danga, tai čia aš nebijau jokių rūdžių. Tiesiog reikia tai dažniau nuplauti. Ačiū, kad žiūrite mus, sekate, laikinkite, rašykite komentarus. Norime, kad kuo daugiau žmonių mus išgirstų ir judame toliau. Kaip matote, esame jau toj stadijoj, žiemos stadijoj garažo. Operatorius. Kas čia? Ar matai kas čia? Girdi garsą? Skardos garsas, mes pradėsim skardinimo darbus, kaip sako liaudis. Turime čia tų modeliukų ne vieną. Dabar esame labai rimtai nusiteikę su paieškom. Ieškome vadinamų siaurastopio, tai chuligankį nuo 82 iki 87 metų ieškome vadinamų siaurastopių, bet tik būtent kupe. Taip pat galime priimti į savo giminę 4 varomą X, nesvarbu ten universalas, 4 duris ar 2 duris, plačiastopis, siaurastopis, kaip sako, žodžiu, priimsim bet kurį, svarbu veiktų agregatai. Jei kažką turite minčių, ar žinote, kas turi, gal kažkas galvoja parduot, mes galime tą reikalą ir sutarti, galbūt. Tai va, pas mus matote, yra tokia graži vyšninė chuligankė. Apie ją pakalbėsime kelis epizodus. Jinai yra grįžus iš eksorvatorijos. Buvo truputį prie jos padirbėti su keibalo darbais. Smulkiau parodysiu ir vaizdžiau, kaip kas padaryta. Žodžiu, dirbame toliau. Žiema nuvijo mus į garažą. Tai va, tai palauk. Radome vieną variantą Lietuvoje. Važiuosime pažiūrėti. Variantas kaip ir viliojantis toksai kėbuliniam darbam. Manau, ten bus ką parodyti, pavirinti bet reikia važiuoti į vietą ir apžiūrėti iš tikrųjų, kas ten yra, gal neverta prasidėti. Labai nenoriu bristi į didelius kėbulo darbus, tiesiog minimaliai kažką pavirinti. Tokius pavyzdžiui kaip eilinius kampus, ten sparnų apačias, kišenius ir neįsivelti į viso kėbulo remontą. Tai va, važiuosim, apžiūrėsim. Alio? Sveiki, skambinu. Sveiki. Jo, šiandien vakar buvo skambinęs dėl BMW to. Norėčiau atvažiuoti pažiūrėti į vietoje. Šiandien galėčiau būti kokią 2-3.
Kaip sakot? Pasirašysiu. Gerai, tad tvarkote, aš būsiu tarp 2-3. Nu, gerai, pasakykite, kai netoli būsit, kad... Gerai. Gerai. Vyrai, kas čia yra verta. Čia lygtais. Ką? Po apžiūrėjimo mes. O, tai bus neplaukimas. Automobilis įdomioj būklė jisai. Turi aišku kritinių vietų pažeistų, kuri man labiausiai nepatiko, tai pertvara, firewallas vadinamas. Pafilmuot kažkiek biškį pavyko truputį. Aptikau, kai ką labai reto pasijim. Ne visi supranta ten aišku tos vietos. Bet galbūt įmėsiu trumpą tokį vidosą. Kaip sakant, aš apie šitą reikalėlį, bet daug labai darbų yra, kaip ir minėjau, yra pažeista, užpulta virusu, bet dar nėra tai baisiai iš tikrųjų. Automobilis restauruojamas, manau, bet viskas būtų gerai, man jis tiktų, tik tai labai daug klausimų iškilo dėl jo ridos. Speedometras nurodo labai mažą ridą, tai reiškia, kad tas speedometras gali